TV3, Sebankas ir Maxima pristato. Šiaulietis Benas ir marijampolietė Grytė neturėjo normalios vaikystės. Gimė su reta patologija. Viena kojytė trumpesnė už kitą. Kaulas išlinkęs, neįsivyščiusi pėda. Vos nuo vienerių metukų teko pradėti operuoti. Operacijos tęsiasi kasmet, jų gali prireikti net 15. Negana to, kankina dažni kojų lūžiai, plyštanti oda, komplikacijos. Pabaiga neaiški. Neretai koja tenka amputuoti. Man labai skauda. Man ta lašalinė nieko nepadeda, vaistai nieko nepadeda. Naktim negaliu užmigti. Nu, va tas yra. Ši liga vargina ir daugiau vaikų. Greičiau ir tiksliau ištiesinti bei prailginti jų kojas padėtų išmanus išorinės fiksacijos aparatas, kurio Lietuvos ligoninės neturi. Padėkime sumažinti vaikų skausmą.